Sveiki visi, jūsų dėmesį trumpa ir greita apžvalga Akoface C200V. Kodėl trumpa, nes neplanavau to daryti ir jau praktiškai pakeliu yra važiuojantis jo pasimti šeimininkas. Tai nusprendžiau dar kelias minutės, kurias turiu, parodyti jums šį aparačiuką. Pradėsime nuo to, kad na, išorė jo matosi tikrai fainai yra pagaminta, tai yra mes turime jau parašo vadinamą taip šampano spalvos aliuminio priekinį fasadą. Viršuje mes turime na, tokios vat, apsauginį dengtį perforuotą. Tikrai fainai labai atlikta. Šonai pas mus matosi yra mediniai, lakuoti, tikrai irgi dailiai žiūrisi ir kokybiškai atliktas darbas yra su mediena. Apačioje pas mus yra naudoto aliuminio, kitos fabiškis spalvos papildomas dar durelės, kurios slepia po savimi keletą papildomų funkcijų. Tai iš jų mes matome dar dalį įėjimo terminalų nebalansinių. Taip pat yra išėjimo reguliavimas, kur gali pasirinkti vieną arba kitą išėjimo dalį. Taip pat gali nustatyti papildomas varžas ir aišku tipą fono galvutės, tai yra MC arba MM tipo. Viršuje pas mus yra Presence Equalizeris, kas iš principo ir šiame būtent šio C200 stiprintuvo modifikacija ir buvo pristatytas kaip papildomas funkcionalas, išskiriantis jį iš kitų C200 serijos pradinių stiprintuvų, kur mes matome, galima valdyti skirtingų dažnių diapazone papildomą atsaką. Tai 40 arba 100 Hz, viršuje 500 Hz, 2 kHz, 8 arba 20 kHz. Viršuje pas mus matosi yra kompensatoriaus mygtukas, kuris išjungtam režime stiprintuvas veikia flat režime. Kompensacija numeris 1 pas mus yra žemų dažnių pakelimas 100 Hz, man atrodo, diapazone, berods, jeigu aš neklystu, 6 decibelais yra pakeliamas. Kompensatorius numeris 2 taip pat pakelia atsaką žemų ir aukštų jau dažnių. Taip pat Presence Equalizerį galima pasirinkti setupą, tai ir mes norime reguliuoti nuo 40 Hz, arba nuo 100 Hz, arba nuo 20 arba nuo 8 kHz atitinkamai. Taip pat apačioje mes matome subsonic filtrą, kuris leidžia eliminuoti infra žemus dažnius, taip kopį matosi išjungti arba pasirinkti atitinkamą režimą, atenuatorius, kuris leidžia pasirinkti minus 20 dB ar iš viso nuimti garsą, balanso reguliavimo potenciometras, taip pat tape record pasirinkimo rankinėlė, input selektorius, kuri leidžia pasirinkti tuneris, AD, taip vadinamas fono įėjimas, CD balansinis, CD, line 1, line 2, line 3, line front, line balanced, tai iš tikrųjų šis stiprintuvas turi net 12 sumoje įėjimų. Ir žinoma, toks rankinėlė leidžianti pasirinkti modą, tai yra reverse, stereo, mono, L plus R arba atskirai tik tai kairio kanalo per abu groto arba dešinio kanalo per abu groto. Tai toks vat yra šio stiprintuvo vaizdas iš priekio ir toks vat yra jo funkcionalas. Nuėmus viršutinį dangtį, mus pasitinka štai toks vaizdas. Na ir kaip spėjote pastebėti, nelabai kas čia matosi, nes viskas praktiškai yra uždengta apsauginiais skydais arba taip vadinamais dar ekranais. Dalis iš jų matosi yra uždengta tokiais aliuminio storo pakankamai. Kita dalis matosi yra uždengta plieno tokiam skardom arba taip vadinamas irgi ekranais, tam, kad apsaugoti komponentus nuo interferencijos. Iš to, kas matosi išorėje, tai mes matome maitinimo transformatorių, kuris irgi yra Akoface firminis, ir didelės talpos elektrolitinius kondensatorius, iš kurių mes matome jų čia 4, yra po 35 V reitinguoti, po 18 tūkstančių mikrofaradų kiekvienas. Tai mes realiai turime vienam kanalui 36 tūkstančius mikrofaradų ir kitam kanalui 36 tūkstančius mikrofaradų, bendroje sumoje 72 tūkstančius mikrofaradų srovės filtravimo grandinėje abiem kanalam yra gana nemažai. Ir reikia dabar nuimti dangčius, tos apsauginius būtent ekranus, kad galėčiau parodyti komponentus, kurie yra po jais, ir galėsime trumpai prabėgti pasižiūrėti, kokius komponentus naudoja Akoface ir na, kaip atrodo patys moduliai.
Nuėmus visus apsauginius skydus mums atsiveria štai toks vaizdas, na ir sutikite, viskas atrodo kur kas įdomiau. Pastiprintuvas dalinasi į keletą skyrių, mes pabandysime prabėgti pro kiekvieną ir susipažinti su komponentais, kurie slepiasi po tais skydais. Tai pradėsime nuo įėjimo išėjimo terminalo dalies, kur pas mus matosi iš karto krenta akis didelė tokia varinė šina, prie kurios tvirtinasi nebalansinio tipo RCA lizdai arba terminalai, kurie tvirtinasi metalas į metalą, tai tikrai jeigu jau išlauš, tai išlauš tik tai su stiprintuvo korpusu, jie tikrai labai tvirtai ten laikosi. Kitoje pusėje matosi maitinimo, papildomas rozetės vėlgi aprūpinti maitinimui kitus komponentus, kaip kompaktinių diskų grotuvus ir taip toliau. Atskira dėmesio sulaukia ir fono įėjimo dalis, kur pas mus matosi, kad žeminimo terminalai, tai žeminimo laidai jau eina atskirai, neina kartu su bendrai su visais, tai keliauja atskirai savo. Kitoje dalyje pas mus matosi yra dviejų stiprintuvų, tai yra dviejų kanalų, stiprintuvo ir ekvalizerio tokios plokštės, kurios yra sumontuotas jau ant pagrindinės apačioje esančios vieną priešais kitą. Ir dengia jas štai tokio storio aliuminio, taip vadinkime, ekranai arba apsauginiai dangčiai, kurie turi taip pat ertmes šonuose, kad oras patekęs į vidų praeitų ir taip cirkuliuojant atvėsintų komponentus. Matosi apačioje esančios ertmes, pro kurias praeina oras. Ir taip stiprintuvė esantis komponentai vėsinasi. Šis stiprintuvas veikia dual mono konfiguracijoje, tik mes matome, kad atskiriai turi savo maitinimo dalis, tai yra kiekvienam kanalui yra atskiriai maitinimo filtruojantis kondensatoriai. Maža to, papildomas maitinimo reguliavimas ir filtravimas dar atliekamas ant pačių plokščių atskirai. Tai mes matome čia ir naudojamus papildomus tranzistorius maitinimo reguliavimui, kurie turi savo radiatorius, tai yra pritvirtinti vienoje kitoje pusėje. Taip pat kai kurie turi atskirus uždėtus ant jų, irgi radiatorius, kurie padeda ant savęs išsklaidyti papildomą šilumos perteklių ir taip stabiliai leisti veikti kitiems komponentams, niekur neišdega jokios plokštės takeliai ir panašiai, ten po to pradeda trukinėti. Tai Coface, na, žinokit, yra tai, kada esu matęs perkaitį su plokštė, na, nebent avariniais atvejais, bet įprastai normaliam naudojime niekas niekur neperkaista, nei kažkur tai pamatysi kažkokiu tai pajuodusiu plokščiu, kaip gali rasti ten kokiu nors, nežinau, denonu ar panašiai. Tai su Coface tikrai jokių problemų nėra. Tai ką, mes vienam kanalui turime vieną plokštę, tai yra pas mus vadinimas taip linijinis stiprintuvas, kuris tiesiog stiprina signalą paduodamą į jį. Čia yra balansinio tipo stiprintuvo dalis. Kitoje pusėje pas mus yra jau ekvalizeris, arba taip vadinkime fono korektorius, kuris yra vienam kanalui ir kitam kanalui atskirai turintis. Vėlgi savo ir maitinimo papildomą reguliavimą bei filtravimą. Matosi, čia taip pat yra sumontuotas relės, kurios vėlgi leidžia pasirinkti tinkamus režimus MC tipui, taip pat ir su atitinkamom varžom pačių galvučių numatytų. Komponentai naudojami tikrai kokybiški, matosi Elna Serafine, naudojami raudonos spalvos elektrolitiniai kondensatoriai, taip pat dalis jų matosi yra oranžinės spalvos plėveliniai kondensatoriai, taip pat yra ir žiručių kondensatoriai, irgi aukštos kokybės preciziniai komponentai. Ant pačių stiprintuvų matosi, kad nėra jokių mikroschemų, viskas yra surinkta naudojant diskrečius komponentus, tai yra pačius tranzistorius, kai kurie matosi iš jų yra suporuoti ir taip pat termostabilizuoti papildomais aliuminio cilindrais, kurie leidžia efektyviai pasidalinti šilumą vienas kito atžvilgiu ir taip priversti juos dirbti vienodom sąlygom. Taip pat matosi, kad dalis komponentų irgi yra pasislėpę yra po tokiam kepurėliam, kur taip pat yra atlikta termostabilizacija, tačiau jau vienu atveju, kai dviejų suporuotų tranzistorių komponentas yra vienas SQ, taip padinkime, arba tiesiog vienas komponentas. Kitais atvejais matosi buvo parengti atskiri tranzistoriai ir jie buvo suporuoti, sudėti ir ant viršaus buvo uždėtos tokios
Na, ne rankovės, tokios kaip kepurėlės, kurias vėlgi sujungia, ne tai, kad sujungia, bet prispaudžia vieną tranzistorius korpusą prie kito, taip termostabilizuoja juos. Daugiau iš principų, ką aš matau, nu, nemažai yra relių, vėlgi, kurios atlieka visą komutaciją, pakankamai viskas yra fainai atlikta, tikrai kokybiškai ir gerai apgalvota. Tiesa, grįžtant dar prie įėjimo dalies, tai pas mus matosi, kad čia yra dar viena plokštė, kuri jau atlieka vaidmenį būtent komutacijos pačios, nes vėlgi yra akofejs numatytas toks dalykas, kad signalas turėtų būti sujungiamas kuo arčiau pačiu įėjimo terminalo, vėlgi tam išvengiant degradacijos pakeliui, jeigu yra viskas jungiama atskirais laidais arba tokio tipo jungiklis, pro kurios praeina signalas. Deja, ne tai, kad deja, bet labai džiaugiuosi, kad apačiam akufeis yra numatyta taip, kad šis jungiklis, net šiame jungiklyje jungiami kontaktai nepraleidžia jokio garso signalo, tai tiesiog atliekama komutacija valdymo logikos pačios realiai ir visos komutacijos atliekamos audio aplikacijom skirtom realiam, kurios yra sandarios ir na, jų kontaktai neužsioksiduoja ir neturi jokios degradacijos požymių, net naudojantis jomis jau ten dešimtmečius. Tai yra geras dalykas. Tai su įėjimo dalimi susipažinome, su stiprintuvu ir equalizeriu arba taip linkime fono dalimi mes taip pat susipažinome, komponentų naudojame be priekaištų, ja, taip pat galėjome susipažinti, kaip atrodo patys radiatoriai atlikti iš aliuminio dalies. Dabar galime perbėgti į kitą pusę, tai pas mus čia yra taip vadinamas presence equalizerio, jau pats modelis, kur atliekamas jau ekvalizavimas visas, o valdymo blokas yra priekinėje dalyje. Matosi, kad patys potenciometrai yra dar papildomai užekranuoti ir paslėpti po specialius skydus. Na, aš jau jo nenuiminėsiu, nes pakankamai yra nepatogu tai daryti. Ir kitoje pusėje pas mus priekinė dalyje taip pat matosi, kad yra ir mygtukų bei visokių potenciometrų modeliai iš jų garso reguliavimo, kuris yra surinktas naudojant Matsushita elektriką, potenciometrą, geros kokybės, balansai naudojamas pas mus yra ALPS potenciometras geros kokybės, na, o kanalų selektorius komutacijai pas mus yra naudojamas štai toks jungiklis, kuris, kaip ir sakiau, yra skirtas tik tai sujungti, tai yra pačioje logikai paduoti komandas, kad jau realės būtų atliktas komutacijos pats garso signalas per tokį jungiklį nekeliauja. Kai kuriuose stiprintuvuose būtent per tokius jungiklius keliauja jau pats garso signalas. Šiame to taip nėra. Na, taip atrodo jisai jau po visais savo dangčiais. Tikrai fainai atrodantis ir kokybiškai surinktas stiprintuvas. Tai taip atrodo Akoface C200V apatinė dalis, kur mes matome didelę pagrindinę plokštę, kuri yra tuo pačiu metu komutacinė ir virš jos einančius laidus, kurie yra skirti signalui praleisti. Tai juodos spalvos mes matome einantis laidai yra su papildomųjų įžeminimu, tai fono daliai naudojamės, taip pat perduoti signalą į kitas dalis. Ir dalis iš jų mes matome, na, yra naudojami paprasti laidai, tiesiog yra supinti, tokios vadinamas pintos poros. Jie yra naudojami balansinių įėjimų, nes ten tokio reikalavimo nėra, kadangi tiek vienas, tiek kitas įėjimas balansinio, jis turi tokį patį potencialą groundo atžvilgiu, tik tai signalas keliauja per stafazę. Tai ten biškiai kitokie yra reikalavimai. Kitoje pusėje pas mus matosi yra komutacinė kaladėlė, kur galima sujungti stiprintuvą taip, paruošti maitinimu taip, kad jis būtų tinkamas šalyje, kurioje bus naudojamas. Tai arba 100 voltų, arba 120, taip pat iki 240 voltų. Viskas fainai yra surašyta, pakankamai nesudėtinga viskas sujungti. Kai kuriais atvejais būna taip, kad naudojami yra kai kurie komponentai. Pavyzdžiui, jeigu stiprintuvas buvo numatytas 100 voltų maitinimui Japonijoje arba 120,
Amerikoje tai kai kurie komponentai, kaip pavyzdžiui, čia esantis kondensatorius, gali būti numatytas tai pačiai įtampai. Ir jeigu mes paduosime 240, gali išėti iš rikiuotės. Tai šioje vietoje reikėtų būti irgi gana dėmesingiems, nes kai kuriais atvejais neužtenka tiesiog pakeisti įtampas, bet turi keisti dar ir papildomai komponentus, kurie nėra pritaikyti tai įtampai, kurią tu nori naudoti. Na ir apačioje mes matome likusią dalį. Pačių jungiklių, potenciometrų, taip toliau, ausinių lizdų ir patį jungimo mygtuką. Štai taip atrodo jisai iš apačios. Štai taip atrodo Coface 200V galinė dalis. Mes matome viršuje esančius visą grupę įėjimo išėjimo terminalo RC tipo lizdai, kurie, kaip jau spėjote pamatyti prieš tai, yra labai geros kokybės, tvirtinami metalas į metalą. Atskiriai matosi yra fono korektoriaus dalis yra padaryta ir taip pat masyvus ir didelis įžeminimo terminalas. Apačioje pas mus yra jau balansiniai įėjimai, tai CD input, line input ir output balansinis. Tai ir kitoje pusėje matosi yra dar krūvo rezečių, kurios yra pritaikytos japonų arba amerikiečių tinklo rozetėms. Tai va, na, ir apačioje papildoma informacija apie tai, kokios yra galingumo, kiek jis iš tinklo paima, na ir žinoma, maitinimo įtampa, kuriai jis yra numatytos iš gamyklos. Tai štai taip atrodo jo galinė dalis.